Damos ir vyrai, daunys ir debilai, atėjo keršto valanda, tualete gavau nematomumų galę, gaila kad neamžinai, dabar galiu šaipytis iš visų policininkų ir daryti ką noriu, oi kaip bus smagu. Kažką girdžiu, bet čia turbūt nieko nėra, mano vargšė koja kaip skauda, bet vis tiek bėgu, atrodo kažką pastūmiau. Ei, juoda duona, ko čia reikia per visą svietą, net tu gal nesveikas, tik nesakyk, kad tau ir vėl paranojos priepuolis, avinėtų. O ne, kažkas mus žudo, bebe, kas tai galėjo būti? Ahaha, kas dabar juokiasi, ką? Sklinda gandai, kad tos damos iš tikrųjų yra transvestitai, nes jų balsai kaip vyrų, kad ir kaip bebūtų. Metas paskersti virėją, jis mane pavadino dėdė kazlo ir su juo turėjau praleisti naktį. Och tu maža kekšė, mirk, kekšys net neįperė, kad aš čia esu. Kągi pavalkiau su juo nutukus į kūną po visą viešbutį savo malonumui. Po viso šito mėšlo reikės išgriauti šias kvailas apteliotas duris. Šefo kūnas puikiai velkasi, och pažiūrėkit į tą nigerį. Sau ražosi lyg jam visai nusišikt, kad kažkoks kūnas pats valkiojasi po viešbutį. Truputį pašoksiu su kūnu, jis tiesiog toks slidus kaip silkė. Geriausia lavoną vilkti yra už galvos. Tai pats humaniškiausias veiksmas, kokį esu matęs. Tik kažin kaip jam nuo galvos nenukrenta ta idiotiška kepurė. Spėju, kad ji priklijuota su moment klijais. Bet aš vis tiek nesuprantu, kaip tas mentas gali žiogauti, kaip po juo gulėjo draugelio kūnas. Paskersiu tą beširdį padarą jo labui. Štai čia taip reikia šaudyti, ponios ir ponai. Matot, kaip kietai atrodo. Kas čia dabar? Jūs galvojat, kad čia cirkas, o jūs durni seni jūrų vėpliai ir nigeriai dvieskit visi. Iš kur sklinda šie pypsėjimai? Turbūt iš jų burnos. Jo apšikmat tas duris. Apsišikit visi, išeinu vienas. Per daug užsibuvau tam su maltam restorane. Zdarovai ir iki godilas nuki. Jau laikas eiti į pirtį. Čia turbūt bus baseinas. Eikime čia. Fu, kas čia per baltai apsirengę škatlidantis. Bjauru nepliestis būtų. Tikiuosi bent šioje būdelėje bus saugu persirengti. Nes kiekvienam viešbučio kampelyje turi būti bent vienas nenormalus savigalvis. Kas tai nesąmonė? Kaip šie drabužiai per sekundę atsirado ant manęs? Vis tiek nebūčiau rodęs, kaip persirengiu. O čia kažkas yra. Čia begalė dalykų. Kas tai velnis, iš kur jie atsirado? Visokie meilės laiškai, gėlės, smalgimo vėlutė, lagaminas. Reikia visą šį šlamštą išmesti, nes jis man nepatinka. Per tą menkystą vėrėją vėluoju jau 16 valandų, bet spėju, kad tas debilas iš Zurgo planetos vis tiek bus ten ir vis dar lauks manęs. Atsiprašau, ponė, bet negaliu jūsų išleisti su šiuo rankšluoščiu, bet o su šiais šortais jūs atrodote kaip gėjus ir aš mačiau, kaip jūs persirengėte taškas. Ir jūs neturite plaukų taškas, prašau užsiauginti šauktukas. Gana šito šūdo, niekas neįžeidinys mano plaukų, dabar viešbutis žlugs nuo bankroto, kai atkeliaus sąskaitos dėl vandens. Ką tik pastebėjau kažkokį neatpažintą stovintį objektą, reikia prisėlinti arčiau, lėtai išlipsiu iš šio šilto vandens, į kurį greičiausiai visi primyžę, prisipažįstu, nes aš ir pats į jį primyžau, Jėzau švenčiausiasis, tas objektas labai panašus į tą gigantišką gorilą su geltonais plaukais, kuri buvo mane pagavus, pala, aš juk nematomas, jeigu, aha, ir vėl tave pagavau, todėl dabar turėsi pabūt čia su manimi ilgą laiką ir dar sakei, kad esi nematomas. Matomas, bet aš tave mačiau visą laiką, mažulį, niekur nepaveiksi, tad einam prie reikalo, jei dekazlai. O ne. Po šio nuotykio supratau, kad jau ilgai buvau matomas, praėjo dar daugiau laiko, bet žinojau, kad ateivis manęs lauks savo pirtyje, nors vis dar nesuprantu, kokio velnio čia atėjau. Mano vardas yra Alfredas, o koks tavo vardas, klaustukas, koks skirtumas, ko norėjai? Aš nenorėjau nieko, tai tu norėjai, ojojoj, mano sistema striginėjo. Pysdėts, kaip tu mane užknisai, ruoškis mirčiai, o kas yra mirtis? Štai kas, neišsilavinęs gaidy.
Su kokiu nevykusiu ginklu čia šaudau, kad net garso nėra. Čia tau už visas tas nesąmonės, kurių man priešnekėjai. Nesveikas Zorgėtis su violetiniais stringais. Jau numatau antraštės. Alfredas Zorgėtis nuėjo pasiskrudinti save pirtyje, bet karščiui pakilus nusižudo save iš panikos. Vienintelis klausimas. Kaip jis galėjo į save paleisti mažiausiai 10 kulkų iš įvairių ginklų prieš mirtį? Šūdas, susimoviau. Ei, nejaugi ji manęs nemato. Bus puikus šansas nužudyti ir ją, gal pasmaugti ją kaip ir savo motiną. Ne, reikia ilgesnės mirties. Ir jau tu čia, tau jau negana, kad ir vėl čia vaikštai, o ne tu turi ginklą. Taip, aš turiu ginklą ir tau atėjo metas mirti, Kalė, už visą tai, ką tu man padarei. Nagi, kur dabar gyvi? Matai mano ginklą? Taip, aš matau tavo ginklą, čia ir visiems aišku, kad jis žaislinis, todėl ignoruoju jį taškas. Kaip matau, vis dar neužsijauginai plaukų. Niekas neįžeidinys mano plaukų ir ginklų. Nagi, kur bėgi, visi jūs esat suknisti bailiai, ateikit čia ir išžudysiu. Kas dar nori? Reikia išgalavyti visus viešbutyje esančius žmonės, nes nė vienas iš jų nenusipelno gyventi. Cenzūros dėka pirmas aukštas jau išvalytas ir jūs to nepamatėte. Iškart bėgu į trečią jį, nes čia dar nebuvau. Bus smagu. Matote, koks lankstus mano kūnas. Aš esu Terminatorius 47. Geriau išsitrauksiu mėsos kapoklį. Na, ką čia turime? Sekretorė ir beždžionžmogį. Apgailėtina, jeigu net neįperėt, kad aš jus tuoj paskersiu. Pirma imsiuos sekretorės. Oi, pažiūrėkit, kaip jai nuobodu. Matyt, visą dieną sėdėjo prie stalo nieko nevejudama. Tuo jai bus daug įdomiau. Kokia šeiža žiūrkė? Taip, tu tikrai ryža žiūrkė su Hario Poterio akiniais. Net Rosa už tave patrauklesnė. Kas taip pasakė, kas ta Rosa? Dabar jau nebesvarbu, nes aš tave tuoj nudopsiu. Ką, kas per? O, lengvai nepataikiau. Antras kartas nemaluoja. Aš toks kietas, kad per minisekundę pagriebiu daunę ir perrėžiu jai gerklę. Sekanti užduotis reikalauja rimtesnių įgūdžių. Gaila, kad atrodau kaip murka, nes nepasiėmiau savo originaliųjų drabužių. Tas beždžionys su akiniais atrodo pikt. Tikiuosi nesupyks, jeigu dursiu jam kelis kartus, kol pribaigsiu. Velnias, koks aš netaiklus. Pabandykim dar kartą. Trumpam pasiimsiu jo drabužius su akiniais ir nuvilksiu. Tada ir vėl nusivilksiu juos, nes atrodau kaip dar didesnis ožys. Atvykau į antrą aukštą, mano nekenčiamiausia vieta, kurią saugo pyderas su akiniais. Ką tu vadini pyderu, šūdė, tu klaustu? Tiesiog įleisk mane vidun, arba ištaškysiu visus į gabalus. O tai aš dabar tave atsimenu, taškas. Sagybinį švalcą išmeskė iš auktukas. Tik ne vėl tas apsivaslėvęs stadikas blondinas liukenukiamas. Varai iš čia ir kad daugiau man nevaizdėtums mirgiau. Man visiškai nusišikt, perėjo keurai, dabar tau šakės liukenukiamai. Koks grybas, bus tau žiūrėti į veidrodį prieš mirtį. Paskersiu ir viešbučio savininką. Matosi, kad gerai pinigą plauna iš bukų žmonių ir daug valgo. Kopijas padarys darbą, o kaip ilgai nemiršta šitas susmirdėlis. O dar ir pareigūnas atbėgo, turbūt pasinaudoti tualetu arba mirti nuo mano rankos. Aš toks stiprus, kad galiu vienoje rankoje laikyti išsigimėlio sveriančio apie 100 kg kūną, kol vadau mutantą mentą, kuris nemiršta. Jo galva gražiai sulindo tiesiai į tualetą ir pats užsimaniau pasinaudoti tualetu. O kas per gaidys? Tualetas dabar pilnas kraujo. Per policininką dabar negalėsiu juo pasinaudoti. Dingstu iš čia. O kas čia? Lagaminas su pinigais. Pasiimsiu juos ir skrisiu kaip Batmanas, bet pirma reikia surasti gerą vietą balkone. Visas mano kerštas baigtas. Nors ir nespėjau pavalgyti, bet dabar galėsiu dar skaniau tai padaryti. Galiu laisvai šokinėti 15 metrų aukštyje su lagaminu rankoje. Šis balkonas yra puiki vieta šuoliui. Kaip tik priešais stovi medis. Šoksiu į jį ir nulipsiu. Ar man pavyks? Kas čia? Baltas fonas, vėjas, kažką primena. O ne, man nepavyko. Koks nesąžiningas ir debiliškas žaidimas. Nesijaudinkit, žiūrovai. Man tik lūžo koja. Šis kraujas netikras, tai tik kečupas. Dėkoju visiems žiūrėjusiems šią parodiją ir tikiuosi jums neatsibodo. Prenumeruokite Virgin Jobs kanalą, laikinkite klipą ir taip toliau, laukite kitų klipų.